Sveiki, esu Rokas iš Palangos, kalbu jau nuo 2 metų, o mano kraujyje teka karštas pardavimų vadybininko kraujas. Kreipiuosi dėl darbo į OB Baltikas. Sukaupta patirtis skatina iškelti didelį nykštį viršų, šypsotis lygiai ausų ir apkabinti kiekvieną, su kuriuo rasime bendrą kompromisą. Esu orientuotas į rezultatą. Gebu išlikti ramus stresinėse situacijose. Ir manau, jog visi apribojimai slypi tik mūsų galvose. Labai rimtai apsvarstykite mano kandidatūrą. Nes jūsų įmonės pardavimus galime padidinti 200% jau sekantį mėnesį. Ačiū jaunimo garantijos.lt už suteiktą galimybę prisistatyti.